Daugiau vietinis žmogus yra mūsų migrena, o mes visi esame tą kraštą suvažiavę. Na, bet tiesiog ir vat, kaip ir Pujo ansamblyje, pradžioje dainavau tas dainas, kuris išmoko kažkada kitame ansamblyje, o paskui galvoju, nu ką, aš turiu nuveikti su to ansambliu, ką mes turėtumėm dainuoti. Ir va taip po truputėlį rinkos ir kaupėsi pas mus būtent dainos Zapyškio krašte užrašytos. Ir turim tokių, turiu kolegę, kurios tėvukas, jūs įsivaizduokit, Liaudanskas toks buvo žmogus, kuris, būdamas visiškai jaunas paauglys, čia jau būtų 20 amžiaus pradžia, užrašė iš savo mamytės dainas, visus susivinukus išsaugojo ir paskui jau savo dukrai įdainavo. Tai man buvo visiškas stebuklas, dabar įsivaizduokit paauglį, kuris tropė susėdė, surašo savo močiutės dainas, turbūt labai sunku būtų. Tai va, šiandien mes jums dainuojam tas dainas, kurios užrašytos yra mūsų krašte. Ir taip pat dar noriu, negaliu nepasakyti dviejų žodžių apie mūsų kankles. Žinoma, nežinau, kiek čia, taip sakant, žmonių, kurie truputėlį vis tiek kanklės visi esat matę, truputėlį daugiau kitokio pavidalo. O šitos kanklės taip pat yra išsaugotos mūsų krašte. Jų pavyzdys šitų kanklių yra pagamintas net 1763 berods metais. Tai įsivaizduokite, nuo 18 amžiaus šeima, o tos pačios mano kolegės Liaudanskaitės, išsaugojo kankles ir dabar mes pasigaminom jų kopijų ir su jomis galime muzikuoti. Taip pat turim dar tokį vieną turtą irgi labai ir gilių laikų išsaugotą.